Sveikos gražuolės, šiandien toks neplanuotas video, kas yra mano rankinė 2017. Iš tikrųjų, paskutinį tokį video dariau labai labai seniai ir tikrai nebūčiau pagalvojęs daryti jums tokį video vėl. Bet tas video sulaukė labai daug peržiūrų ir pastovė komentarai, kadagi padarysi atnaujintą, kas yra mano rankinėje. Prisižadėjau mergaitėms, tai dabar vykdau pažadą ir pristatau jums savo rankinę, kuri yra iš rankinionamai.lt, čia toks internetinis puslapis, kuris prekiauja rankinėmis. Ši rankinė yra itališkos odos, ji turi štai tokias dvi rankinas, tai su šiuo daikčiuku galima jas sujungti. Taipogi yra štai tokios sausytės, čia tvirtinasi ilgoji rankina. Aš kai ilgąją rankiną naudoju, tai mano rankinė kabo štai taip ant manęs, tiesiog kažkur šone, apačioj, jį matau per kamerą atrodo daug didesnė negu yra iš tikrųjų ji nėra tokia didelė, bet yra žiauriai talpi. Iš rankininamai.lt turėjusi esu ne vieną rankinę, jos yra labai kokybiškos ir drožti jų praktiškai neįmanoma, na nebent nešiuoti kiekvieną mielą dieną, keletą metų ir panašiai. Jeigu kažkurios norit pasižvalgyti, tai paliksiu nuorodą, žinoma, video pačioje. Ši rankinė kainuoja berods apie 150 eurų, jeigu neklystu. Taigi pradėsiu apie ją pasakoti. Vienintelis šios rankinės minusas man yra tas, kad čia nėra kišeniuko, aš esu pratusi dėti raktus ir panašiai. Rankinė atsidaro štai tokiu būdu, čia yra tokie pipciukai, kuriuos aš paspaudžiu vieną iš jų ir atsidaro mano rankinė, štai čia matosi jos turinys. Čia yra toks atskiras kišeniukas raktams, kurio aš būtent pasigėdau. O štai čia yra kišeniukas telefonui ir dar kažkokiems smulkiem tokiem daiktam. Tai yra rankinės viduje. Pradėsiu kraustyti rankinę nuo to, kad joje yra telefonas. Dažniausiai jų pas mane būna keletas, kiekvienas savo ten turi paskirti keletas, įvairiausių tokių kortelių leidimų ir panašiai. Čia jau darbiniai dalykai. Raktai, žinoma, nuo automobilio, nuo namų, va štai tokie dalykiukai, apie tai neįsiplėsiu, čia yra tokie smulkūs daiktai. Po to judėsiu jau prie didesnių daiktų. Visuomet rankinėje pas mane turi būti piniginė, nebent tai kur nors į sportą, tai tuomet nesinešu. Ši piniginė irgi yra rodyta viename mano video, yra rodyta mano Facebook, Instagram'e yra nuotrauka, ji yra pirkta iš Facebook puslapio. Nežinau, ar jie dar dirba ar panašiai, bet tuo metu susilaukiu begalės komentarų iš jūsų, kad, žodžiu, pirko tokią pačią piniginę kažkur, tai drogė ir panašiai iš 5 eurus ir jinai jums po savaitės nusinešiojo. Specialiai galite rasti nuotrauką mano, tai jį paustinta gal prieš 2 metus ar panašiai. Galima apžiūrėti piniginę, jie štai čia visur niekur nepraėjo, puikiai atrodo, čia yra kortelė toks. Dėklas išsitraukintis irgi žiauri patogu, vadotuvą išsitraukia tą dėklą ir tiesiog gali išsiimti, ko reikia. Yra skiriukas įgyti pacientams ir čia keletas irgi skirelių. Ir man ši piniginė be galo patinka, aš ją dievinu, ką dar pasakyti, dievinu, mėgstu ir dar kartą dievinu. Ir nešiojasi jį puikiai, taip kad toks pirkinukas tikrai yra labai labai pasiteisinęs, nenukryto jokie kristalai, viskas puikiai atrodo, užteks jau girti šią piniginę. Jo, toliau, iš tokių nestandartinių daikčiukų nešiojasi štai tokį mažytį pupų valiklį, jį aš esu pirkusi H&M parduotuvėje, taip kad kam aktualu, įdomu ir panašiai, toks daikčiukas ten parduodamas. Iš nestandartinių daikčiukų nešiojas dabar tokia štai maža kosmetinė Beauty and Love yra parašyta. Joje yra begalė įvairiausių daikčiukų, kam ji yra skirta. Jos aprašyme sakoma, kad moteris merginos kartai mėgsta keliauti savaitgalį kažkur ir bijo ką nors pamiršti, taip kad šioje kosmetinėje yra bemaž viskas, ko jums gali prireikti. Kokiu principu nešiojasi aš, tokiu principu, kad ar aš einu sportuoti, ar aš
kartais negrįžtų nakvoti namo, ten užsilieku pas draugį ir panašiai, aš turiu viską, ko man reikia. Čia yra makiažo valymas, servetėlė, čia yra siuvimo reikmenys, čia yra rankų kremas, čia yra nagų lakas, permatomas, jeigu plyštų pėdkelnė ar tiesiog nagą reiktų palakuoti. Čia yra servetėlės nuplauti makiažui, servetėlės atsigaivinimui, kas ten dar, nagų dildės. Na ir netgi sektukai čia štai yra, galiu ištraukti jums, negaliu, servetėlės sugerti riebalui, yra dantų pasta, yra vienkartinis mažas dantų šepetukas yra. Ir štai pavyzdžiui, sektukai, ane? Čia yra, žinokite, panelės, visko visam gyvenimui. Kur galima įsigyti štai tokį tais grožį, įdomybę ir panašiai, Douglas parduotuvėje. Kainuoja apie 12 eurų, yra kitų spalvyčių ir taip toliau. Tai yra labai mažo dydžio, sulig delno dydžio. Kosmetinė, kuri nėra sunki ir jie tikrai galima su savimi nešiotis. Visokiems nenumatytiems atvejams būsite viskam pasiruošęs. Toliau mano kosmetinė yra, ji yra štai tokia ruda, iš Michael Kors yra. Ne vienoje nuotraukoje sudėjus, kas pas mane kosmetinė, įvairiausių dalykų. Kramtoma guma, sektukai, lūpdažiai, maskuoklis, mano mėgstamiausi kvepaliukai. Iki šiol naudoju, jau seniai surodžiusi, tai yra Travelizer, vadinasi angliškai. Kokia prasmė šito daikčiuko, čia yra įpilami kvepalai ir po to jais galima pasipurkšti, įpilami per šią dalį, tiesiog nuo kvepalų nuimat pirciuką viršuką ir prisipumpuojat. Čia yra tokie specialus dalykas, aš naudoju jau šį daiktą N metų ir man dar tarnauja. Aš turiu dar keletą ir jeigu aš važiuoju kažkur kelionę, aš būtinai pasijamu keletą tokių travelizerių pildytų kvepalais ir man užtenka visą kelionę ir aš nesitempiu savo kvepalų buteliuko, kuriuos aš perku 100 ml ir ten daugiau. Netgi būna. Dar yra pas mane čia USB jungtis atmintinė, kažkokios tabletės nuo skausmo, vazelinas, žodžiu, nesiplėsiu, čia yra tokie intimus dalykiukai, štai tokia kosmetinė, irgi labai, štai parodau, kokio dydžio maždaug jį yra, labai talpi, graži, ir man labai patinka, irgi ją jau nešioju begalę metų, jau dėsiu viską ant grindų, nes jau nevedalpam. Dar ką aš nešiojus iš nestandartinių dalykų. Kokių nestandartinių? Čia yra tiesiog drėgnos paprastos kažkokios servetėlės, kurias aš naudoju įvairiausias, šias aš kartais vaikeliui savo kažką pašluostau su jom ir panašiai plaukų šukytės, štai tokios iš puslapio Light in the Box. Irgi faina išsiimti, kartais ten pasišukuoti kažką, jeigu reikia. Be galo lengvos, plasmasinės, viską galima su jom nuveikti, padaryti ir kartais nukrapštyti, ką nors, jeigu kur nors, ką nors jums prireiktų. Toliau iš nesinartinių dalykų, saldainis, sunkiam momentui, tai yra mano mėgstamiausias saldainiai, jie parduodami Rimi parduotuvėje, kas mane sekė, tai rodžiau savo nekartą Instagram, Facebook paskiruose, tai yra parašyta Melon and Walnut, žodžiu, esmė tame, kad tai yra kažkokie ukrainietiški, man atrodo, saldainiai. Viduje yra melionas ir graikiškas riešutas ir dar yra kažkoks tai kaip pasakyti, ne kremas, nu kažkas tokio tirštesnio, klampesnio, aplietas šokoladu šitas saldainis, jis be galo didelis, valgys vieną saldainį tokį prie kavos, jaučiasi iš karto, kad valgėm saldainį. Čia mačiau tikrimi parduotuvėse, ir šią reklamą nieks nesumokėjo tikrai, čia yra na širdį rekomendacija, man patinka šie saldainiai. Bet galbūt mėgėjų yra ir kitokio atspalvio, gal oranžiniai, ten šiek tiek jie skiriasi nuo šitų, tai man patinka būtent šie. Tai irgi love it, tiesiog dievinu, nekrenta. Taip. Na ir vienas paskutinių daikčiukų tikriausiai mano rankinėje. Jau parodysiu jums, kad ji yra visiškai tuščia, tik liko tas telefonas, mano ten leidimai, kurių aš iš tikrųjų netraukiu. Tai yra akinukai, kuriuos aš šiuo metu nešiojas Asos štai tokiam dekliuke, nežinau dėl ko Asos dekliuką naudoju, jau ir murzinas, šiaip patogus, neužima daug vietos. Aš iš tikrųjų akinių taip nesaugau, kaip kad kitas būna dėžutėse, ten specialiai nešioja, mano akiniai nėra brangus,
jūs žinote, aš juos dažniausiai perku kinų puslapiuose ir po to jie man greitai dingsta, nes aš juos pamirštu, pametu ir dar ką nors su jais nuveikiu, sulaužau ir panašiai, taip kad aš tiesiog man gaila yra investuoti į kažkokius prabangius akinius, dėl to, kad jų aš ilgai nedėviu dažniausiai. Na, o jeigu jau žinau, kad važiuosiu atostogauti ir man pastovi reikės akinių, žinoma, pasirinko kažkokius brangesnius, kur tikrai yra gera apsauga, stiklai, for short, viskas tvarko ir panašiai. Čia yra akinukai iš CN Direct. Taip ištariau kažkaip nelabai. Žodžiu, aš jau jums esu rodžiusi juos. Čia štai yra tokios detalės, akmenukai. Nu, čia šio sezono maždaug topas pas mane. Tai va šie akinukai, na ir skuduriukas iš filmo, su kuriuo aš tuos akinukus mėgstu pasivalyti. Tai va, tai būtų tiek mano rinkinėje. Ji yra be galo talpi, patogi, kaip ir minėjau, ir aš ją dėvinu, man telpa tiek termosas ryte, kuriame aš nešuosi grikiukus į darbą, tiek visas mano gyvenimas, tiek kartais aš panaudoju tą ilgą petnešą, ypač kai einu su vaikeliu kur nors į miestą ir man yra patogu kažką turėti tiesiog štai ant pėties, o nesnešti va čia, nes šiaip tai aš dažniausiai pasiemu štai taip, na ir nešuosi. Arba jau ekstra ir taip galiu nešti. Ir žodžiu, ši rankinė man kol kas be galo pasiteisina. Ji dar prasiplatina reikalui esant, jeigu jūs turite daugiau kažko, tai galima štai tokiais būdais ją praplatinti atsegus. Matote, štai taip ji prasiplatina ir galima susidėti dar daugiau visokiausių nekučių, ko tik mums bereikėtų. Ir štai toks yra variantas, mačiau tokių yra ir kitų spalvų rankinių, taip kad galite užsukti, pasižvalgyti, man atrodo, žalia ir bordinė dar yra, jeigu neklystu. Tai va, tai būtų tiek iš mano rankinės pasaulio, tikiuosi jiems buvo bent kiek įdomu ir tikiuosi neišsiplečiu per daug su šio video. Kam įdomu, garbanas mano padarytas yra su garbanuokliu iš Light in the Box, apie kurį irgi yra mano video, taip kad ieškokite, žiūrinėkite ir panašiai. Dėkoju, kad išklausėte mane šiandien tokią plepę. Ir tikiuosi, jūsų rankinės gyvuoja gerai. Aš turiu silpnybę rankinėms, aš turiu jų daug, bet šita šiuo metu yra mano favorite ir dažniausiai nešiojama. Tai ką, iki sekančio susitikimo, mano gražuolės.